Todėl, kad turėjom problemų su alkoholiu. Ne mes jį kontroliavom, o alkoholis mus kontroliavo. Ir būsiu atvira, per alkoholį aš praradau pasitikėjimą ir darbų daug praradau, ir energijos labai daug praradau. Vieną gražią dieną atėjo baisus suvokimas ir gėdos jausmas. Begalinis gėdos jausmas. Gėdos jausmas prieš save, prieš žmones, prieš publiką, prieš namiškius, prieš visus. Iki šiol esu dėkinga Olegui, kad mes vienas kitam paspaudėm ranką, susikirtom, susilažinom metams laiko, kad pabandom pagyventi be alkoholio. Ir mums jau kitą dieną atrodo, kad viskas, dangus mėlynesnis, žolė žalesnė ir viskas pradėjo sektis. Užkaifavom nuo šitos būsenos, užkaifavom nuo to, kad ryte neskauda galvos, užkaifavom, kad mes viską prisimenam, užkaifavom nuo visiškos šitos nuo va šito jausmo blaivybės, kai tavo kūne švara. 17 metų Neda gyvena visai be alkoholio, o iš Olego Ditkovskio, sako, perėmusi daugybę vertybių. Jis man labai tvirtai parodė, kad reikia turėti tą cenzūrą aiškę ir nemeluoti nei sau, nei kitiems. Nes kai tu darai, nes reikia daryti, matosi melas. Tai va, Olegas mane išmokė. Nors aš ir taip nelabai meluodavau, bet aš tokia kartais būdavau labai daugelį gyvenime situacijų, būdavau pasimetus. Kaip čia elgtis? O kai aš su Olegu pradėjau dirbt, pas mane mažiau to pasimetimo įvyko. Aš geriau ir tiksliau suvokiau, ko man reikia, kas aš tokia esu, ką aš sugebu ir ko aš noriu. Motyvai aiškesni pasidarė, skonis labai išlavėjo, su Olegu darbas buvo labai įdomus. Į tave ilgiausias kelias. Žmonės net galvodavo, kad esama pora, prisimena Neda. Buvome panašus, turėjome panašią vertybių sistemą, o scenoje degėme aistra muzikai. Mūsų duetas buvo kaip kumštis, sako dainininkė, ir iki šiol nesupranta, kas nutiko, kad scenos partneris vieną dieną pasitraukė iš dueto. Jo, 22 metų pradžioj, po vieno koncerto, kovo mėnesį, kaip dabar prisimenu, paskutinis mūsų koncertas su Olegu buvo Druskininkuose. Ir po kelių dienų Olegas atėjo pas mane ir pasakė, aš pasitraukiu. Viskas. Istorijos pabaiga. Ir tiesą pasakius, nepaaiškinu, kodėl. Na, aš kadangi žinau Olegą, pažįstu jį kaip žmogų, tai manęs kaip ir nenustebino. Jisai jau kerta šaką, tai jau konkrečiai. Pas jį nėra jokių pereinamų periodų, pas jį yra taip arba ne. Ir kai jis atėjo, man pasakė, kad jisai nori pabaigti, aš net nespėjau paklausti, kas darosi jo širdy. Jis man tiesiog nieko nepaaiškinęs, išėjo, pasakė sudie ir viskas. Man buvo smūgis ir aš tiesiog turėjau susitaikyti su šituo išsiskyrimu. Visgi dainininkė teigia, skaudus išsiskyrimas su scenos partneriu dar ne gyvenimo pabaiga. Gūsis naujovių vėl užpildė Nedos gyvenimą. Ne vienas langas atsidarė. Ir tikrai aš nesustojau ir tų kūrybinės ta veikla mano toliau tęsiasi ir kažkas pasibėgė, bet kažkas labai gražaus prasidėjo. Ir tikrai prasidėjo labai. Ir iš tikrųjų, kai tu turi, neturi laiko užsiminėti savigraužą ir savigailą, kai tu neturi laiko galvoti, ką aš ne taip padariau, kur čia, ką aš čia, ne. Atsitiko, įvyko, nugriuvai, atsikėlė, nusipurtė ir eini toliau. Viskas.